Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. 3 dienas Alytuje vyko Europos jaunimo krepšinio lygos 1-ojo diviziono komandų kovos. Mūsų miesto ekipai vadovaujamai Sigito Krukio žūtbūt reikėjo iškovoti 5 pergales iš 5 rungtynių, kad patektų tarp 8 pajėgiausių turnyro komandų. Ir tai jiems pavyko. Alytiškiai iškovojo 5 pergales iš 5 galimų ir Alytaus etape užėmė 1-ąją vietą. Antri liko Arvydo Sabonio krepšinio mokyklos auklėtiniai, 3-ąją vietą iškovojo Klaipėdos Vlado Knašiaus krepšininkai. Alytuje taip pat rungtyniavo komandos iš Latvijos, Estijos ir Suomijos. Namuose vis dėlto kiekviena komanda stipri. Mes irgi esam šiek tiek priklausomi nuo namų aikštelės, namie žaidžiam geriau, taip kad tikėjomis pasiekti pergalių. Jolab norim patekti į superfinalą čempionato lygos, mums reikėjo pasiekti 5 pergales. Naudingiausių turnyro žaidėjų išrinktas Grantas Vasiliauskas. Į simbolinį penketuką pateko ir dar vienas alytiškis – Haroldas Rokas. Neatsibodo tapti kiekvieną kartą naudingiausių? Ne, žinoma, neatsibodo. Visą laiką stengiuosi ir taip gaunasi. Komandos draugai padeda. Viso turnyre dalyvauja 16 komandų. Alytiškiai po įspūdingo pasirodymo namų arenoje pateko į stipriausių 8-tuką. Ko tikitės finaluose? Nu, buvom visą 2 kartus žaidėm superfinalę, visą laiką būdavom 8-to apačioje. Dabar norėtumėm būti 8-to pirmoje pusėje. Žinoma, pasiekti kuo aukštesnę vietą ir sužaisti savo žaidimą, pasiekti kuo geresnį rezultatą. Finalinės kovos vyks gegužės 7-10 dienomis Čechove, Rusijoje. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.